Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė. Ir joje mes apžvelgsime trumpai tuos įvykius, kurie yra aktualūs ir įdomus mūsų rajono gyventojams. Jau galima teikti, Raseinių kraštas labai turtingas Seimo nariais. Kas ir kada turėtų Ariogaloje pjauti žolę? Raseinių autobusų parkas kviečia pasinaudoti naują paslaugą. Galbūt jau kitais metais matysime renovuotus kelis daugiabučius namus mūsų krašte. Mažas pajamas gaunantys asmenys dar gali suskupti ir gauti kompensaciją už skaitmeninės televizijos priedelius. Vyriausioji rinkimų komisija jau įteikė 140 Seimo narių pažymėjimų naujos kadencijos politikams. Lietuvos Respublikos Seime yra 141 mandatas. Parlamentarų pažymėjimai pagaminti visiems išrinktiems Seimo nariams ir tiems, kurie savivaldybių tarybų nariai ir tiems, kurie yra Europos parlamentarai. Bilietus į Lietuvos Respublikos Seimą gavo net trys raseiniškiai – Remigijus Ačas, Edmundas Jonyla ir Darius Ulickas. Regis turėsime ir ketvirtąjį parlamentarą iš savo krašto. Tai skandalingai pasižymėjęs buvęs politikas Gintautas Mykolaitis. Raseiniškiai išreitingavę šį vietos veikėją jau suteikė džiaugsmo visai šalies žiniasklaidai, kuri greitai archyvose surado vaizdo medžiagą, kurioje užfiksuotas tuomečio Seimo nario Gintauto Mykolaičio skandalingas žygis, kaip įtariama, nelabai blaiviame stovyje, į Seimo posėdžių salėje žurnalistams skirtą balkoną. Socialdemokratų ir parlamentarams atsisakius Seimo nario mandato, šis Lietuvą pralinksminės veikėjas vėl uždarbiaus Seime ir dirbs Raseinių kraštui. Kiek kainuoja jūsų vaiko gyvybė? Tėvelius sodinti vaikus į specialias kėdutes savo atžalos ko gero privers tik baudos. Ir apie kelių eismo taisyklių pakeitimus savaitės interviu. Na, dėl lapkričio pirmosios dienos tikriausia daugelis vairuojančių žino, kad tenka priprasti prie to, kad lėčiau važiuojame automagistralėje, tenka keistis padangas vasarinės į žieminės. Nuo šių metų lapkričio pirmosios dienos yra keletas naujų kelių eismo taisyklių pakitimų, kurias tas taisyklės vis dėlto teks vykdyti. Ir norint plačiau apie jas pakalbėti, šiandieną mes savaitės pokalbio studijoje esame pasikvietę Raseinių rajono policijos komisariato, viešosios policijos skyriaus, kelių policijos grupės, vyresnį specialistą Arūną Kontautą. Ir kalbant apie pakeitimus, tai nuo lapkričio pirmosios dienos mūsų tėveliai, mažesniųjų vaikų, turiu mintyje iki vaikus, kurie yra iki 1,35 m, tai yra apie 9-10 metų amžiaus, tėveliai turės priprasti juos vežioti ant kėdučių. Tiesiog trumpai galbūt ir apie šitą pakeitimą. Taip, anksčiau buvo galima ypač, sakym, vairuojant ir vežant vaikus gale, buvo kurių amžiaus virš 3 metų buvo galima prisegti diržus skirtus suaugusiems, tačiau dabar nuo lapkričio pirmos dienos įsigalioja naujos kelių eismo taisyklės, kur bus vaikų grupės išdalintos į 5 grupes pagal amžių ir svorį ir pagal ūgį, sakykime, ir bus tam skirtos specialios sėdynės, kad būtų galima pagal grupės juos sodinti tas sėdynės, o nesinaudoti tais diržais, kurie yra paskirti suaugusiems. Ir tą patį kalbėjo ir susisiekimo ministras, tą patį gali kalbėti, bet kuris, ko gero, sveikai mąstantis tėvelis, kad šitos, sakykime, kėdutės, tai tikrai nėra kažkokiem tai verslininkams paskata parduoti daugiau. Šitos kėdutės yra reikalingos būtent vaikų saugumui ir gyvybei. Beje, Europos Sąjungos šalyse kitur galioja normatyvas netgi iki 1,55 m. Kalbant apie kitas taisyklės, kurios taip pat liečia švietimo sistemą, tai yra mūsų vaikus, dar mūsų rajone nesimato specialiųjų mokyklinių autobusų su skiriamaisiais ženklais, tačiau jie taip pat jau turėtų būti. Taip, irgi taip pat yra naujas įsakymas išleistas, kad mokykliniai autobusai turi būti paženklinti su oranžiniais mirksinčiais žibintais iš galo. Taip, turi būti priimtas, yra priimtas įsakymas ir turi pradėti juos vykdyti.
Na, kol kas tik tai niekas nežino, kas turėtų tą vykdyti. Ar mokyklos, ar savivaldybės, policija regis tik tai kontroliuoti. Taip pat yra dar vienas punktas, kad ir į specialųjį mokyklinį autobusą vis dėlto mažesnio amžiaus vaikus turės lydėti ir lydintis asmuo, bei truputėlį naujų įpareigojimų ir autobusų vairuotojai. Tačiau reikia manyti, kad švietimo sistemos darbuotojai patys išaiškins savo darbuotojams naujas taisyklės. Kalbant apie statistiką, iš tikrųjų vieną kartą yra labai gerai pasakęs prokuroras, kiekviena kelių eismo taisyklė yra parašyta krauju. Ir vis dėlto daug prevencinių programų yra įgyvendinama. Jau šiandieną mes tikrai galime džiaugtis, kad didžioji dalis lietuvaičių į kelių atšvaitus, ženklus jau nebežiūri skeptiškai. Tikrai didžioji dalis tiek jaunimo, tiek vyresnio amžiaus žmonių yra pasipuošę jais. Taip pat yra daug įvairių programų, kurios na, kartais, kai pradedi jas įgyvendinti, atrodo orinės. Tačiau praėjus kažkeliems tai metams jau galima kalbėti apie statistinius rodiklius, kurie vis gerėja. Kalbant apie pirmuosius šių metų 10 mėnesių raseiniškiai, ar tapo kažkiek saugesni, ar sumažėjo eismo įvykių? Kas liečia eismo įvykius, lyginant su praeitų metų, tuo pačiu laikotarpiu, tai yra 10 mėnesių, 11-12 metų galima truputį lengvai tai mažai ir palyginti taip, kad pernai mes turėjom 32 eismo įvykius, kurio metu nukentėjo žmonės, šiemet 25, tai 7 mažiau, tai reiškia, kad šiek tiek sumažėjo avaringumas, tačiau padidėjo, kol kas turime daugiau žuvusių. Šiemet turime 3, pernai tuo pačiu laiku turėjom 1. Šiemet visi 3 žuvė yra vienas pėstysis, kuris pats dėl savo kalties, eidamas tam sparos metu į jo kelią, buvo perlūkštas pravažiuojančių automobilių ir taip pat 2 turėjome su įvykius su motoroleriais. Tai irgi, sakykime, tinkamai vėl pačių žmonių neapdairumas ir dėl pačių kalties įpavairuojant motorolerius dėl savo saugumo. Sužeistų asmenų šiame tipui taip pat turi mažiau per 10 mėnesių, dar metai aišku nesibaigė, bet pernai turėjom pačiu laiku 47, šiemet 31, tai taip pat džiugina skaičius. Šiek tiek liūdina gal skaičius dėl neblaivių vairuotojų kalties, tas šitas skaičius ir pernai ir šiemet nesikeičia, iš viso jį sukėlė eismo įvykių neblaivus vairuotojai, tai 20 pernai ir 20 šiemet per tą patį laikotarpį. O šiaip tai, sakykime, kelių eismo taisyklių pažeidėjų truputį sumažėjo nei pernai per tą patį laikotarpį, tačiau patruliai daugiau pradėjo kreipti dėmesį į padaromus viešosios tvarkos pažeidimus. Šiame išaiškinta yra 1940 kelių eismo taisyklių pažeidėjų, viešosios tvarkos pažeidimų yra išaiškinta virš 500. Vien už girto pasirodymą viešoje vietoje yra pristatyta 420 asmenų į policijos komisariatą. Šiemet, sakykime, ir labai daug vykdėme prevencinių priemonių. Šiemet netgi buvo vykdytos 98 prevencinės priemonės per 10 mėnesių. Tai gal turėjo įtakos ir, sakykime, tam pačiam avaringumui ir tų pačių atšvaitų. Ir tikrai mes nenustosim tų priemonių vykdyti ir toliau vykdysim, stengdami, kiek įmanoma, daugiau apsaugoti žmonės ir kad jie patys, aišku, saugotis. Mes policija visų žmonių, sakykime, kelyje negalime apsaugoti, jei patys prie to neprisidės. Kalbant apie prevencinės priemonės, artimiausių metų, kokią planuojate organizuoti ir į kurią ir ką reikėtų galbūt gyventojams iš karto atkreipti dėmesį, kad, na, sakykime, nesusidaryti savo nepatogumų, nemalonumų, tiesiog laikytis galiojančio kelių eismo taisyklių. Tai turbūt kiekvienais metais pirmiausias tai dėmesys yra, sakykime, visada pirmas mėnuo pats tas va, tamsiausias. Pablogėjus oro sąlygom, kaip ir minėjau anksčiau, tai tik tai pirmiausia dėmesys yra visiems, tai yra pėstiesim, dviratininkam, vadeliotojam, tų pačių motorolerių vairuotojam ir neblaivių vairuotojam. Kalbant apie rodiklius, vis dėlto gruodis gausus švenčių ir ar nemanote, kad gruodžio mėnesio rezultatai pasmukdys statistiškai visus 2012 metus? Šiaip kas liečia, sakykime, pas mus daugiau liečia gamtos sąlygos. Jeigu bus daugiau plikledžių, daugiau blogos oro sąlygos, daugiau liečia šitas, o kad žmonių judėjimas ne tiek, kiek, sakykime, keičia šitą mūsų visus pokyčius ir eismo įvykius, daugiau lemia gal gamtos sąlygos, kaip bus, jeigu bus žiema, nebus daug sniego, nebus daug plikledžių, galbūt, kad ir išvengsime skaudžių eismo įvykių. Ačiū. Mūsų studija viešėjo kelių policijos grupės vyresnysis specialistas Arūnas Kontautas. Palinkėsim visiems neužmiršti, kad anksti temsta, turėkite atšvaitus ir neužmirškite galiojančių kelių eismo taisyklių.
Ariogalos miestelio gyventojai pasipiktinę dėl smarkiai užaugusios ir nepjaunamos žolės visuose miestelio žaliosiuose plotuose. Važiuojant per Ariogalą nereikia stengtis pamatyti, kur ta žolė nenupjauta, plika akimi ir taip aiškiai matosi. Šis miestelis pasižymi dideliais žaliaisiais plotais, jau nekalbant apie didįjį parką ar stadioną. Kalbinta Ariogalos seniūnė paaiškina, kad ši vasara kaip niekad buvo dėkinga aukti žoliai ir gyventojai turi pagrindo būti nepatenkinti dėl miestelio tvarkos. Ta problema nėra tokia didelė problema, kaip jinai yra eskaluojama dabar. Tai buvo pirmieji metai, kada buvo skelbtas viešasis konkursas dėl žolės pjovimo. O tai, kad šie metai buvo nedėkingi, kaip ir gamtos nedėkingi, tai buvo, yra numatyta, kiek yra pinigėlių skirta, kiek yra kartu šienau paskirta, tai tiek ir buvo daroma. O kadangi buvo ir šilta vasara, ir lietinga vasara, žolė tiesiog mūsų neklausė ir augo tiek, kiek jai reikėjo augti. Ir nebuvo įmanoma tiesiog susitvarkyti su jie. Be problemų. Miestelėje sklinda gandai, jog tokia netvarka yra dėl to, jog pati seniūnė lėšas skirtas Ariogalos tvarkymui išleidžia miestelėje rengiamams šventėms, o žolį nupjauti nebelieka pinigų. Šiandieną būtent pasistengėme išsiaiškinti vieną ar kitą aspektą. Žmonės šneka labai daug ir informacijos turi ganėtinai tokios, kurios netgi valdžios atstovai kai kurie net nežino. Tai mes sakom tai, kad tikrai seniūnė yra dalis ir seniūnės kalties, nes na, pirmą kartą susidūrė su vasara, tokia vasara, kurioje iš tikrųjų žolė labai greitai augo ir buvo problemų, kad tikrai nebuvo laiku gal ir nupjaunama. Ir taip, kad pirmą kartą buvo skelbiamas konkursas, tai žoliai laimėti, kas nupjaus ir visa kita, visi aspektai, manau, kad tai bus tikrai laiku įsprendžiama. Ir ta prasme, miestelėje tuos gandus iš tikrųjų bandom paneigti, kad visos šventės, kiek jų vyko visa miestelė, tai reikia dėkoti seniūnei už jos iniciatyvą, kad jinai, ta prasme, ieško rėmėjų lėšų, nes jai per metus visom šventėm yra skiriama tik 2500 litų. Tai jeigu buvęs seniūnas pripratino žmonės prie to, kad vien viską apipjaudavo ten, kur žmonės gyvena, bet nepjaudavo parko, tai seniūnė žengia kitų kelių, kad būtent tas viešasias erdvės prižiūri labiau. Anot direktoriaus, tokius gandus per melioratorių susirinkimą dar vasarą yra paskleidęs Ariogalos komunalinių paslaugų direktoriaus pavaduotojas Jonas Norkus. Pastarojo paklausus apie skleidžiamą dezinformaciją, taip ir liko neaišku, tai prašvaistėsi nuo tos pinigėlius šventėms ar ne. Aš galiu pasakyti, kad aš apie jokias šventės nieko nežinau ir visiškai nieko negaliu pasakyti ir pakomentuoti apie tas šventės. Ir aš jokias šventės negaliu nei paneigti, nei patvirtinti, absoliučiai negaliu. Nes nežinau, nei kokios tos šventės, nei kas, apie ką kalba jinai, kas tą pasakė. Seniūnaitis Gediminas buvo atėjęs reikalauti skaičių. Iš viso mes jam davim visus tuos skaičius, kiek skirta lėšų, reiškia, miesto tvarkymui. Nu, ir būtent kokie darbai vykdomi per komunalinį. Tai seniūnaičiui Gediminui Pociui mes tuos skaičius davėm ir viskas. Gerbėmiai, nesipykite, juk žiema jau čia pat. Užklostami nupjauto žolė storas sniego sluoksnis ir visi bus patenkinti. Akių netvarka nebadys. Raseinių autobusų parkas rajono gyventojus kviečia naudotis siuntos autobusais paslaugą. Mūsų rajone veikiančia jau nuo vasario mėnesio. Šiais metais OB Raseinių autobusų parkas, darbiaudamas su Kaune esančiu terminalu, rajono ir Lietuvos gyventojams gali pasiūlyti paslaugą išsiųsti siuntas į bet kurį ir gauti siuntas iš bet kurio Lietuvos kampelio. Siuntėjai jau nebereikia ateiti į stotį, laukti atitinkamo autobuso, tarti su vairuotoju ir laukti, kol jo išsiunčiama siunta nuvyks paskirties vietą. Šiuo metu klientai kviečiame ateiti į autobusų stotyje veikiantį siuntų terminalą, kur darbuotojai gali pasiūlyti ir parinkti jiems patogų laiką. Autobusų stoties siuntų skyrius dirba labai lanksčių grafikų, visomis savaitės dienomis nuo darbo dienomis nuo 7 valandos ryto iki 19 valandos, šventinėmis ir poilsio dienomis dirba nuo 8 valandos ryto iki 17 valandos vakaro. Norėčiau priminti kai kurias siuntų gabenimo Lietuvoje taisyklės. Siuntos pervežimui priimamos tik tai supakuotos tvarkingai, švariai, kad nekeltų pavojos kitom siuntom.
Jeigu klientas neturi galimybės supakuoti pats siuntos, kviečiame ateiti į stotį. Mes turime pasiūlyti tam tikras pakuotės, tinkamas jūsų siuntai. Nuo šiol siuntas galite siūsti ne tik Lietuvoje, bet ir Europos šalyse gyvenantiems žmonėms. Net ir aplinkiniai, kaimininiai rajonai jau gali didžiuotis renovuotais daugiabučiais namais. Mūsų krašte šis procesas nejuda. Kol kas daugiabučių namų bendrijos nesiryšta pradėti labai reikalingo, bet sudėtingo darbo. Rajono tarybo neseniai patvirtino Raseinių rajono savivaldybės daugiabučių namų atnaujinimo modernizavimo programą. Iš Raseinių rajone esančių daugiabučių namų atrinkta 10 pastatų, kurie bendrijoms sutikus galės dalyvauti renovacijos programoje. Rajono savivaldybė, ruošdama didžiąją dalį dokumentacijos paketo, stengiasi paskatinti daugiabučių namų gyventojus susimastyti apie renovacijos būtinybę. Ir iš tų atrinktų, tarkim, kur dar aš neminėjau, iš tų mūsų dabar tarybos sprendimų įvardintų 45 namų, kur yra jau blogesnės charakteristikos šiluminės, tai tie 10 namų būtų atrinkti, kur mes tenai ir pradėtum šitą veiklą. Iš jų vieną tokį įvardintumėm kaip demonstracinį, tai kur galbūt daugiau ir priemonių taikomų, tai ir saulės energija, galbūt šilumos siurbliai, galbūt saulės baterijos, kas liečia elektros energijos gamybą, kad dar sumažintas išlaidas šildymai. Ir tai šitam pastatui būtų parama savivaldybės dar plus 20%, pagal vyriausybės remiamą yra 15%, jeigu sutaupama yra ne mažiau kaip 40% šilumos, tada dar plus 15%, ir mes tada dar savivaldybės lėšomis paremtumėm 20%, tai būtų iš viso 50%, jau aš kalbu apie statybos montavimo darbus, o apie popierinę dalį iki techninio projekto paruošimo, tai ten 100% yra dengiama. 10 pačių blogiausių, tai yra energetiškai neefektyviausių daugiabučių namų atrinkta Raseinių mieste, Ariogaloje ir Viduklėje. Šį darbą energetinius apskaičiavimus atliko šilumos tinklų ir savivaldybės specialistai. Pašnekovas pajokavo, kad be abejo versti renovuoti savo daugiabutį namą niekas nesiruošia. Tačiau savivaldybė, parengdama didžiąją dalį dokumentacijos, palengvina vartotojų finansinę naštą. Raseinių krašte jau eilę metų yra kalbama apie daugiabučių namų renovaciją, tačiau kol kas ši problema nejuda. Aš manyčiau, kad galima būtų tikėtis dėl to, kad paskutinis elgesys, tarkim, gyventojų, kada mes organizuodavom susitikimus su būsto ir urbanistinės plėtros agentūra, tai būtent atvažiuodavo specialistai ir iš banko, ir specialistai šildymo, ir patys, va, kaip ir minėjau, iš būsto agentūros, kurie turi didelį jau patirtį šitoj veikloj. Tai jaučiasi jau toks požiūris kitoks, negu kad, pavyzdžiui, lyginant prieš metus, prieš du metus, dabar jau dalis gyventojų jau labai kvalifikuotai žiūri tą, ne tai, kad būtų anksčiau. Ateina jam ten kalba apie modernizavimus, ten kalba, kad jam stogas bėga, ten ar kažkur tai reikia palopyti. Tai reiškia, tokia, nu, neįsigilindavo į tą pačią problemą. Dabar jau paskutinis, kur susitikimus darėme, tai jau galima taip drąsiai pasakyti, kad keletas namų yra jau susidomėję net. Tik tai tie, kad susidomėję yra tie namai, kurie, nu, kaip atlikom tos pirminius tyrimus, jie pakankamai normaliai atrodo energetinė prasme suvartojimo. Bet aišku, jeigu tokių norų bus, tai mes tikrai nestabdysim. Lietuvai perėjus prie skaitmeninio formato asmenys, kurių pajamos neviršia 525 litų per mėnesį, dar gali pretenduoti į kompensacijas televizijos priedėliams pirkti. Pagal vyriausybės nutarimą yra skiriama 100 litų kompensacija, bet jeigu buvo įranga įsigyta už 80 litų, tai ir kompensuojama 80 litų patirtos išlaidos, bet ne daugiau kaip 100 litų. Sakykite, kas gali kreiptis dėl kompensacijos? Dėl šios kompensacijos gali kreiptis gyventojai, kurių šeimos pajamos vienam šeimos nariui neviršė 525 litus. O kiek jau žmonių kreipiasi? Šiaip rajonui yra skirta 153 tūkstančiai, tai turbūt būtų, jeigu po 100 litų kažkur 1500 gyventojų, bet kol kas kreipiasi tik tai 480 prašymų yra gauta šiai dienai. Šiaip daugiausia prašymų buvo per spalį, gavom 246 prašymus, jeigu iki spalio buvo, tik tai va per iki spalio
apie 200 tik gauta, tai vien per spalį viršijom tų kitų mėnesių skaičių. O iki kada dar gali kreipti žmonės? Paskutinė prašymo diena, tai yra lapkričio 20 diena, turbūt tai ta diena jau visai netoli, todėl norėčiau paraginti gyventojus, kurie jau nebemato televizijos ir jų pajamos vienam šeimos nariui neviršė 525 litus, tai įsigyti skaitmeninės įrangos įrangą ir kreiptis pas mus, o jeigu gyvena kaimiškojo seniūnijoje, tai pagal gyvenamąją vietą į savo seniūniją. Matėte savaitės apžvalgą, informacinę laidą Mūsų savaitė. Naujausias žinias jūsų dėmesį mes parengsime jau ateinančią savaitę, ko gero įprastu jums laiku, 18 valandą.